Gerai, smagu skaityti komentarus. Taigi, pirmas klausimas. Labą dieną. Norėčiau, kad šiandien webinarų metu pabandytumėt paaiškinti, dėl kokių vidinių priežasčių ar nuostatų žmonės praranda visus pinigus. Taip nutiko mano jauniausiam sūnui. Baigęs mokyklą ir negavęs darbo Lietuvoje, išvyko į kitą valstybę. Daugiau nei pusę metų sunkiai dirbo fizinį darbą. Susiklošius keistoms aplinkybėms prarado viską, ką uždirbo. Labai išgyvena, nusiminė ir galvoja, kad ateities nebeturi. Nu, čia, žinot, norisi, aš labai mėgstu, tu žinai mane, kad aš nedavertinu, tai yra ne taip. Aš nenuvertinu žmonių ir vertinu, laikau visus žmonės didesniais, gabesniais, stipresniais, pratingesniais, negu jūs patys apie save mano. Todėl aš leidžiu savo kalbėti kontroversiškai, grubiai kažkaip taip atrodo, nebūt politiškai, korektiškai ir taip toliau. Kas? Viskas gerai. Tai politiškai korektiškai, kad nesušvelninti to. Taip pasakysiu, jeigu jūs duosite brangų iPhone'ą, telefoną, kuris kainuoja 1000 eurų, bežioniai, ką nedarys su jo? Nu, jeigu ne banana, jeigu iPhone'as ne bananas, neturi banano skonį, nu, tai sudaužys. Tai jinai nesudaužys, jinai nežino, ką su jo daryti ir kaip jį naudoti. Taip. Ir jinai naudos ne pagal paskirtį. Tai yra, galbūt ten, nežinau, skaldys riešutus ten, ar mėtys į kokią patelę, arba, nu, nežinau, kažką. Ja. Tai čia, tai aš darau būtent tokį grubų, kažkas sakys, tai kaip, tai jis čia investavo, gal jis darė su rizika. Neįsmė. Jeigu mes nesimokinam elgti su pinigais, kaip bežionė ar kažkoks žmogus, su iPhone'u ar su kompiuteriu, mes nenaudojam juos pagal paskirtį. Mes jį sulaužom ir sugadinam. Mm. Viskas. Štai atsakymas. Kai jums, jeigu duoda, ar man, bet kam, aš irgi nemoku visko. Jeigu man duoda dabar 100 milijonų, kaip manot? Ar aš panaudočiau pagal paskirtį? Tikrai aš suinvestuočiau kažkur ne ten, prarašiau turbūt pusę, jeigu ne daugiau, ir paskui gavęs labai daug patirties, supratimo kažko, galbūt tada paskui kažkiek išlaikyčiau. Ką mes žinom pasikoje? 85% žmonių laimėjo loterijai, tų pinigų po 5-8 metų netekė pilnai ir dar yra įsiskolinė arba skolose. Kodėl? Nes jie nepraėjo jokių mokymų, kaip elgtis su pinigais. Jie nepraėjo investavimo mokymų, taupimo, uždirbimo, nėra tokių mokymų. Tie pavieniai mokymai, kodėl mes darom iš mokyklų, kodėl mes darom koncepciją, kodėl mes darom 3 mėnesiai, tai yra ilgalaikiai mokymai. O ne kažkur finansinė sėkmė, finansinė laisvė, teik pas mus, 3 valandas ir tu viską suprasi. Nu, kas čia per nesąmonė? Mm. Ir aš visą laiką nesuprasdu ir niekada neįdu tokius, nes aš galvoju, nu kažkas ne taip. Nu kažkaip tai galima, kur, tai mokinkit mane ilgai. Bet mokina ilgai tik sistemą, tik mokyklą. Tai čia irgi, nu, toks labai. Todėl čia nereikia įsižeisti, čia nežinau, kas uždavė klausimą, neįsižeiskit, tai mano pasakymą, bet čia būtent va tas supratimas, kad paklausti jūsų sūnaus, ar tu kada nors mokinaisi pas kokio nors patyrusi, ne teoretika, o patyrusi žmogų, kuris mokina, ką daryti su pinigais, investuoti, ar tu daryti, jis sakys, nu draugelis patarė, su kuria augo arba futbolą žaidžiau. Tai yra problema, kad mes klausėm patarimų tų žmonių, kurie niekada to nedarė. Mes klausėm patarimų tų, kurie sakys, ne, to pavyks, fainai, gerai, nieko. Tai yra neadekvatus pasaulio suvokimas. Tai sugriauna mūsų gyvenimą. Ką daryti dabar klausimas, sakys, tai ką? Nu, manau, kad jeigu jūs mastot, ar jūs tikrai mastot, jūs kitaip čia nežiūrėtumėt mūsų, jau 145, nu, 1000. Tai 815, kiek mums reikia? Nu, šitą, kiek žinot, berniukų žaidimai. 185. Nu, tai va, tai dar čia reikia 50 ir bus 1000. Tai va. Taigi, todėl čia šitie dalykai, kur aš sakau, jie tokie paprasti, bet iš tikrųjų aš labai ilgai prie jų ėjau. Aš taip pat bankratavau, bėgio, lakščiau, 500 šulio pavažiavau, tiek verslų kūriu, ko tik nedariau. Šimtus veiklų įvairių, galit, nežinau, klaus, ko nedariau, turbūt viską dariau. Tai kažkas pasakys, neįmanoma. Įmanoma, draugai, jeigu Richard Bransonas gali turėti 400 verslų vienu metu, patikėkite, įmanoma daryti po 30-40 įvairių verslų, idėjų, projektų ir jie gali net pavykti. Bet principas toksai, kad aišku, aš dariau tam, kad aš nežinau, ką daryti, kaip pasirinkti tą kelią gyvenimo, kokia mano prigimtys, kokia mano poleikiai, kokie mano vidiniai talentai, kam aš skirtas, aplamai, ką aš turiu padaryti šiam gyvenime.
Ir todėl galbūt ir čia aš dar tą patį klausimą atsakinėjau, kad galbūt ir sūnus taip pat norėjo gero tikrai 100%. Važiavo žmogus į užsienį, rizikavo, emigravo, arė juodam darbe, jis turėjo, bet neturėjo galbūt galutinės vizijos. Ką reikia dabar svarbiausia padaryti jam? Pirmas dalykas – nedaryti klaidos. Kad tą patį daryti, tai 100%. 100%. Nes jeigu neteko praeiti per tą, kad užsidirbti, investuoti ir iš to uždirbti, nu, gyventi toliau, reiškia, reikia daryti to pačiu keliu eiti, bandyti, bet jau nekoreguoti savo veiksmus. Surasti žinių, surasti informaciją, surasti mentorių, trenerių, normalių adekvačių, kurie to mokina. Nėra kurie faini, arba turi išsilavinimą ar daug diplomų. Praktikų. Pas mus dabar daug labai yra tokių, žinot, jaunų, fainų, motyvuotų vaikinukų, ar net ir vyresnių žmonių amžiaus, nu, ne tokių senų kaip aš galbūt, bet vis tiek yra daug, kurie sukūrė kažkokį versliuką, jiem kaip kol kas pasisekė keletą metų ir jie jau laiko save guru. Tai yra juokinga, bet dar juokingiau, kai mokina teoretikas, kuris tik tai skaičiau, analizavau, knygoj mokinausi, ar darai ką nors realiai. Nu, jeigu jūs norite išmokti šepšinio žaisti, reikia mokintis ne pas žaidėją, kas yra verslininkai, kurie veda į ateinai konferencijas, kurie nėra treneriai, nėra guru, nėra mokytojai, nėra mentoriai. Reikia mokintis pas Vladą Garastą, kuris buvo Žalgirio treneris ir jisai moka treniruoti, bet krepšinio žaisti jisai nemoka. Absurdas. Kažkas sakys, tu kaip, taigi jisai. Tu, kad tai reikia atskirti, yra mažos subtilios tokie dalykai, kurie nulėmė jūsų gyvenimo kokybę. Bankrotus, netektys, ligas. Tai yra, nu, atrodo, nu, iš tikrųjų tai baisu, o čia įsivaizduokit, nu, tai yra toks smulkmena. Va, štai to žaidėjas nuostabus, čempionas, vau, ir treneriukas kažkoks toksai. Bet jis moka padaryti sportininką, moka iš jūs padaryti, tai va, jums reikia kažko tų, kurie moka padaryti, o ne kurie yra. Vėl toksai, bet vėlgi, nu, vėlgi, treneris turi būti koks dirbantis. Aktyvus. Nu, suprant, aktyvus, ne pensija, kuris ten, aš vaikystį dirbo mokykloje ir ten aksų salėje, žinai, ten merginas versdavo šokinėti ten, nežinau, pra kažką. Ne, turi realus, kuris turi patirtį ir išugdęs ten keletą olimpinių žvaigždžių. Arba keletą milijonierių, nu dabar pinigai, ar milijardierių. O reikia, kas tokie, Tony Robinsonas, Jim Rohnas, ten Ryan Tracy, nu tarkim, nepaėgus iš jų mokintis, nes jie brangus. Ieškokite, ką galit įkasti. Nu, įkasti turi minėti ne įkasti žmogų, o įkasti pinigais. Tarkim, maksimaliai ką galit sumokėti. Pas mus, kai mokinasi, ko pigiai, nu, nemokamai. Pirmiausia nemokamai, jeigu mokamai, tai yra kur pigiau. Tai jis studijimo... Tai vat ir norėjau paklausti, ar verta mokėti tada, kiek verta mokėti ir ar verta mokėti? Ar verta dabar... Yra, nu, žiūrėk, dabar vat kaip tik tavo seminaras dabar, ne? Ar verta žmonėm ateiti į seminarą ir sumokėti pinigus? 15 dabar visiems, kas dalyvavo šitam webinare, tai yra visiems nuolada, tai yra 15 eurų, ne? Nu, tai jiems paskutinį kartą darom. Paskutinį kartą. Ir ar jiems verta mokėti vat, 15 eurų, kad ateitų tavęs paklausyti? Kaip, nu, aš taip, žinai, kaip ir aš, tai visą taip juokauju, visada nu, labai tiesmukiškai sakau žmogui, kaip sako, aš nežinau, ar myliu, tai nemyli. Aš nežinau, ar man ištikėti ir žentis, tai nesiženik. Jeigu tu abejoji, tau geriau nesiženik. Čia yra savęs įtikinėjimas, tu turi aiškiai žinoti. Čia primityvu. O dabar ar verta? Nu, tai svarbiausia reikia vertinti ne pinigus, o laiką, kurį jūs ten, nu, jūs laiką prarasit arba investuosit. Tai jūs turite išanalizuoti tai, ką jūs ten darysite. Jeigu jūs einate į restoraną, arba jūs perkat automobilį, ką jūs darot? Jūs nelaiko tai, ar verta pirkti automobilį už 10 tūkstančių eurų. Jūs taip nematojat. Jūs matojat, ar jis kokybiškas, ar jis mažą rydą turi, ar yra ten privalumų, reikia patikrinti, ar jis turi garantiją. Taigi čia taip pat reikia matuoti, tada ta vertė pinigų, kurio mokama, jinai, nu, jinai tokia tampa adekvati. O ne taip, kad, o mesgi žiūrim, kaip pas mus tas, kaip, toks, žinai, kaip filtras kažkoks tie pinigai. O 15, nežinau. Čia pinigai iš vis neprieko, todėl, nu, reikia sampratą pakeisti, aplamai. Nu, žiūrėkite. Nu, ką, čia vėl paprasta, kokį, paimkim kokį nors seną telefoną Nokia, kokį 15 metų senumą. Jis pasiūlys jums kažką su 100 eurų. Jūs pirksit ją? Ne. Kodėl? O pasiūlys jums iPhone už 500. O, kaip pigiai, nupirksiu. Du. Tai palaukit. Tai, nu, tai va čia yra raismė, reikia suprasti. Ta pinigų vertėjai, mes turime ne tą matuoti. Mes matuojam pinigais. Tai yra 15 daug ir mažai. Už ką? Todėl reikia įsianalizuoti ir įsiaiškinti. O jeigu žiūrėti, turbūt galbūt tą tokį klausimą sakyti aplamai, va tas mokamai, nemokamai, nu...
Čia labai daug yra visokių dalykų. Yra, manau, kad daugelis, kas vat, mūsų žiūrovų perėjo visokius dvasinius dalykus, kad jeigu tikras dvasingumas, tikra informacija, meilė turi būti nemokamai. Paskui jau pradėjau suprasti, kad, nu, okay, tai turi būti mainai. Aš pats per tai praėjau. Pats dirbu 2 metus nemokamai. Tai yra blogiausi gyvenimo mano metai. Paskui jau pradėjau suprasti, kad kažkaip netaip jie jaučiasi skolingi, kai gauna nemokamai. Jaučia, kad energiją atidavinėti yra neužsidaro energetinė mainai, nes tu skoloji, tu vis žiūri, tu darai, tu prašai pagalbos, taip to, žmogus sako, kažkas ne taip, aš jau nebenoriu, ir dabar žiūrėkit, ką mes padarom. Kai mes, pavyzdžiui, prašom kažko labai daug kartų ką padėti, paskui mes nustojam pagalbos tos prašyti, tai yra, nes mes jaučiam, kad kažkas ne taip, ir mes nustojam, ir mes kenkiam savo, vietoj to, kad išsilyginti, atsidėkoti. Mm. Štai, kui problema, ne pinigai, ne tai, kad tai negali būti nemokama ir taip toliau. Problema mes patys savo sukuriam. Ir pastebėkite, kiek kartų būna ir jūs nenorit padėti, kai pastovė tik tai skamina kaip problemos, taip toliau. Bet jeigu jums atsilygintų, jeigu jums sakytų, okei, aš tau dėkuoju, aš tau ten dar kažką, ir jūs sakytų, okei, bet kada skamink man, tai kad yra energetinė mainai. Ir todėl, jeigu jūs nesuprantat, kodėl nu, va, tokie dalykai iškyla, ten daug, mažai, tai aš eisiu tik kur nemokamai, nes aš neturiu pinigų, bla, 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 niekada neturėsit. Nes pas mus šiandien pinigų tema ir mes bandysim, žiūrėsim, kokie klausimai, tikiuosi man. Klausimas iškels tą temą, pasakyti aplamai, kam skirti pinigai, kas su jais daryti, negalėsit nesutikti. Taip, noriu pasakyti visiems, kad jau atsirado nuoroda į patį seminarą, pinigai ir verslas, tad galite paspausti, pasidomėti. O aš vieną tau klausimą paskaitysiu iš čiato, čia labai geras klausimas, aktualus. Neprisistatė žmogus rašosi, tai Evgenijus mokytos ar praktikas? Reikia iš jo mokintis, kai bankrutuoti ar ne? Bankrutuoti... Nu, čia labai gudras klausimas ir ypač, kai neprisistatys, tai čia žinai. Tai iš tikrųjų, taigi aš tik ką pasakiau. Apkeliavau 500 šalių, kūriau daugybę šimtų verslų. Paklauskit mane, ko aš nežinau, kokios nekios veiklos nevykdžiau. Buvau ir vadovas, ir darbuotojas, ir didžiausiose kompanijos pasauliuose, bla, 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 paskaitykit mano puslapyje. Jo černis.lt yra parašyta. Taip pat yra parašyta verslo ABC, taškas irgi LT, tas pats puslapis, pažiūrėkite, paskaitykite, ten yra, ką aš veikiau. Išanalizuokit mane ir nuspręskite. Dabar aš turėčiau ką pasakyti. Nu, nėra prasmės. Kaip atinat į automobilių saloną ir jums sakys, patikėk manim, geras automobilis. Jūs sakysit, špiga tau taukota, aš noriu jį išbandyti. Tai išanalizuoti, ką jis turi. Ne, geras, nu tai čia tas pats. Mm.